paimkim kitą rūpimą klausimą, kokiam, man atrodo, beveik milijonui žmonių, tai yra pensijų kaupimas, kaupimas senatvėje. Ir iš kai kurių Seimo narių vis pasigirsta, kad ten reikia kažką galbūt nebeleisti kaupti, leisti kaupti tik iš savo kišenės, ar ten, žodžiu, net yra, kažkas, yra ten net pensininkų, kurie norėtų nusavinti tai, kas yra sukaupta, ir yra, bet man atrodo, pora teisių iniciatyvų Seime. Na, tas planas, kurį aš žinau vienintelis, ko gero, tai dabar jau tai yra noras, na, panaikinti vieną iš kaupiamųjų dalių, kai yra pervedama į privačius fondus iš sodros, ta viena dalelė, ar ne? Ir man atrodo, na, tai yra truputėlį kaip ir neteisinga, nes visas debatas yra apie visuomenę supriešinimą, kad tai neva dabartinių pensininkų sąskaita kiti kaupia. Tai iš esmės fundamentaliai ne taip matoma, ar ne? Na, aišku, mūsų pay as you go sistema, einamosiomis įmokomis grįsta pensijų sistema, jinai užprogramuoja šitą problemą. Bet mes, na, turim, ką turim, ir man atrodo, kad pagrindinis uždavinys vyriausybė, ir mes tą kėlėme nuo pat kadencijos pradžios socialinės apsaugos ir darbo ministrui, tai kaip vis dėlto jūs pasieksite, kad tas skurdas, ar ne, kurį dabartiniai pensininkai, kai kurie ar ne, turi, kad ateityje mes to išvengtume, kad užkirstume kelią žmonėms, kurie dabar dirba, sunkiai ar ne, bet uždirba, kad jie netaptų, na, jų pajamos nebūtų žemos, kai jie išeis į pensiją. Mano požiūrį, vienintelis kelias tai yra kaip tik skatinti juos dar savarankiškai kaupti, kad bent 70% jų dabartinių pajamų sudarytų pensiją. Tai visada į tuos pamąstymus yra palinksima, bet veiksmais mes matome, kad bus tiesiog ta paskata kaupti atimta. Kita vertus, tai nebus panaikinta, kaip sakant, visiškai galimybė kaupti, to betrūko, bet vis dėlto, man atrodo, jie imsis, na, išiminėti tą sodros 2% dalį, kur yra pervedama į pensijų fondus. Deja.